Labas, kolega. Oh.
pašlovinti viešpatį, švęsdami švenčiausiosios trejybės iškilmę. Kartu minėdami šventąją antaną, kurio giesmę taip išsigiedojote labai gražiai. Na ir aišku, Baisogalos kultūros centro naują žvilgsnį, atnaujintus namus, kad galėtumėte juose džiugiai taip pat ne tik linksmintis, bet prisiminti viešpatį ir dėkoti už visas geras dalykas, kurias jis yra padaręs. Todėl pradžioje, švęsdami šventąją mišių auką, pasiprašykite viešpatį, kad kartais dalyvautume šventoje aukoje. Prisipažįstu visą savaitę Dievui ir jums broliai seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir atsiliepimais. Esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiąją mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jūs, broliai seserys, melsti už mane, viešpatį Dievą. Čia pasikreipiu su visagaliais
ankstų rytą Mozė, kaip viešpats jam buvo palietęs, užlipo ant Sinajaus kalno, abiem akmens plokštėm nešinas. Kai viešpats nusileido debesyje ant žemės, Mozė tenai atsistojo šalia ir ištarė Jahvės vardą. Pro šalį praeidamas Jahvė sušuko. Jahvė yra palankus ir atjaučiantis Dievas, kantrus, maloningas, teisingas. Nedelsdamas Mozė parpuolė ant žemės ir kniūkštės ėmė maldauti. Thank you.
Jėzus kalbėjo Nikodemui. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo vienatinį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Dievas nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad jis pasaulį pasmerktų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Kas jį tiki, tas nebus pasmerktas, o kas netiki, jau yra nuteistas už tai, kad netiki viengimio Dievo sūnaus. Girdėjote Viešpaties žodį. Brangūs broliai ir seserys, su nepaprastu džiaugsmu atvykau į dirbti pas jus į šią nuostabią šventovę, pašlovinti Viešpatį švenčiant švenčiausiosios Trejybės iškilmę. Tai yra atiduoti garbę Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Juk mes taip dažnai žegnojamės, išreiškiame garbę švenčiausiai Trejybei. Ir mūsų visas gyvenimas yra Viešpaties pašlovinimas. Šios iškilmės nepaprastai graži Evangelija. Dangaus Tėvas atsiunčia savo Sūnų, Jėzų Kristų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Koks nuostabus meilės planas, koks be galo mylintis Dievas. Juk mūsų gyvenimas žemėje yra labai trumpas. Ką tai reiškia 50 ar 100 metų žemėje? Palyginant su amžino gyvenimo tikrove, į kurią mes visi esame kviečiami. Apie amžinį gyvenimą Viešpats sako, nei akis neregėjo, nei ausis negirdėjo, nei žmogui galva neatėjo tai, kad Dievas paruošė tiems, kurie jį myli. Todėl mūsų visas žemiško gyvenimo kelias yra pasiruošimo laikotarpis amžino gyvenimo tėvynei. Gyvenimai, kuris niekada, niekada nesibaigs. Te laiminamas Dievas, te užtarė šventasis Antanas, o dangiškoji motina Marija, kuri nuoširdžiausiai išpildė Dievo valią, te padeda mums kiekvieną akimirką ištarti taip Dievo valiai ir ne blogiui bei nuodėmei. Te laimina jūs Dievas. O dabar visi išpažinkime savo tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną Viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Dievo, Dievą iš Dievo, šviesą iš tiesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi ir nesukurta. Laimink visus žmonės, suteik visiems palaimos, stiprybės ir dvasinio džiaugsmo. Laimink Viešpatie mūsų brangią tėvynę Lietuvą, kad visi sugebėtume atiduoti garbę švenčiausiai Trejybei. Pasižiūrėjome,
į savo sūnaus veidą ir primink šios savo šeimos maldą, kad pastiprinti šventosios dvasios dovanomis gyventume tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios vienybėje. To prašome per Kristų mūsų Dievą. Ir jų galėjus patys padėlis jam žinau, kas apsvarbės, spragės.
Yeah.
Garbinkime šventę aukščiausiąjį sakramentą. Jėzaus Kristaus, mūsų viešpaties, yra į kūną ir kraują. Ar įkyrė švenčiausiąjį. Oh,
jau mūsų šitą plokštę jums suteikė malonus jausmą už kūrimo prasidėjo. Ačiū. Bendravimo ir bendradarbiavimo bendrystėje.
nesibaigia mišių pamaldoje. Mes visus kviečiame į Visuotinės miestelės centrą. Ten bus atrakcionai, žaidimai, vaikorbai. Mūsų šaukščių papuošė savininkų pasirodymą žodžių pakūkime, pašvesime švento Antano atlaidus, taip kaip mes matome, pasakyti. Ačiū visiems. Kuris vyko čia, kai
kaip tik su jūsų mieluoju Monsinjoru kunigu Štepavičiumi, tada pirmą kartą atkeliavau iš Kauno į Šiaulius. Tada kiekvienoje parapijoje pasitiko paprastai iškilmingai su orkestrais, su gėlėmis, su šypsenomis. Manau, kad daugelis iš čia esančių prisimena tą momentą prieš 20 metų. Šiais metais kaip tik švenčiame tą sukaktį. Šeštadienį, ateinantį šeštadienį, 11 valandą kviečiame mūsų katedrą padėkoti Dievui už 20 metų vyskupijos gyvenimo laikotarpį. Ačiū Jums, dalaimime vis Dievui.